Šią savaitę jau antrus metus šėlės, jose vyksta atvirų paskaitų ciklas, tiek Kaune, tiek Vilniuje. Ir mes kviečiame moksleivius apsilankyti mūsų įvairių programų ir įvairių specialybių paskaitose, kad moksleivė pamatytų, kaip pas mus dėstytojai dirba su studentais, kaip studentai bendrauja su dėstytojais, pamatytų, kuo skiriasi paskaitos nuo pamokų mokyklose ir, aišku, pajustų studentiško universiteto gyvenimo ritmą. Sveiki visi, mes esame moksleivės iš įvairių Vilniaus mokyklų ir šią savaitę nusprendėme išleisti mokyklą į universitetą ir sudalyvauti ISM organizuojamoje atvirų paskaitų cikle. Man be galo patiko šis atvirų paskaitų ciklas, nes padėjo suprasti, jog šioje vietoje žmonės įgyja be galo daug žinių, kurias gali panaudoti praktiškai ateityje. Ir padėjo suvokti, jog tikrai šioje vietoje norėčiau mokytis ateityje. Ir iš tiesų labai norėčiau paskatinti mokinius, kurie dar nėra apsisprendę dėl savo paskaitų, dėl savo specialybės, ir kitais metais sudalyvauti šiame renginyje, nes tai puikus būdas apsispręsti ir ši vieta yra tinkama.